Aš nesuprantu, man valytuvai neveikia. Gal mes šitą nedėkim, kaip dardis atrodysi. Čia nepatogus klausimai. Nu jūs tai, nu nesakyk, tu ten taip, ten ant danutės kokios užvaro, tai jau ten. Na žinote, laikas visa toks neišsemiamas dalykas. Mados patrulis. Kokį gėdingiausią rūbą tau yra nupirkusi mama? Man atrodo, yra nupirkus maikę, bet iš tikrųjų, man atrodo, buvo moteriška maikė, ten pagal tą susegimo pusę kažkas tai ne taip. Pečių linija buvo kažkokia kitokia, tai aš galvoju, gal moteriška maikė. Dar galvoju. Kažką turgui nusipirkom striukę ir kai pirkom nemačiau, bet mamai labai graži buvo ir visur čia buvo užrašyta fashion. Tai va irgi, jis labai patiko. Jei sugalvotum mamai atkeršyti kokį rūbą jai nupirktum ir priverstum nešioti. Nežinau, gal su kaukolėm kokiam, labai nemėgsta ten tų visų babalkų. Nežinau, mano mama tokia mėgsta paimprovizuoti su rūbais. Gal ką jau nupirkčiau, manau, jai patiktų. Viskas jai patiktų, nes iš sūnaus. Sandra, po mokyklos metus niekur nestojai. Ką per tuos metus nuveikiai? Dirbau padavėju, užsidirbau ir gerai leidau laiką. Daug žmonių naujų sutikau, daug ką pamačiau ir džiaugiuosi labai, kad nestojau, nes po to covidas prasidėjo, tai tada dar namuose teko pagulinėti ir va, dirbau padavėju. Kur dirbai padavėjui? Dirbau Anykščiuose, basi restorane, labai faina vieta, jeigu dar nesat jos atradę, čia ne reklama. Labai faina iš tikrųjų vieta, labai geri žmonės dirbo ir jau labai patiko. Į Anykščius nežinau, kodėl išvažiavau, nes Vilniaus dar bijojau kažkaip po mokyklos, galvoju, man per brangu bus gal ten gyventi. O Anykščiai buvo pats tas. Ar tiesa, kad ta vieta priklauso džiazų? Taip. Ta vieta priklauso džiazų. Močiutė parašė. Man irgi patinka AC/DC. Kokia mėgstamiausia tavo daina? Nežinau. Daug gerų dainų. Aš galvoju, gal Hells Bells. Mano tėtas mėgstamiausia, tai aš, kadangi iš tėtės, kaip sakyti, atėjau, tai pagal tėtę ir sakau Hells... Ar Hells Bells. Kažkaip taip. Numačiūtė jau galėtų būti, nesakysiu, kokia daina, gal šitą galėtų ir nebūti mėgstamiausia. Nuodėminga močiutė galbūt, jeigu mėgstamiausia. Va, kokie makaronai parašė. Eurovizijos dainas lygini su patiekalais. Lyginu. O koks patiekalas yra tavo turinys? Nežinau, galbūt, nežinau, švediškas stalas. Švediškas stalas, bet turi būti ir cepelinai. Ar tiesa, kad kai kurios video filmuoji, kai tave stebi šeimos nariai? Taip ir labai nemėgstu to daryti. Video Production Vilnius klausia, turite išeiti? Ar turite išeiti? Nejauku man būna, mama žiūri, stebi, kikena ir man tada sunku filmuoti. Pasakau kokį nors, nu jūs tai, nu nesakyk, tu ten taip, ten ant danutės kokios užvaro, tai jau ten... Jei prižiūri, kad per daug ko nepasakyčiau. Ar neplanuoji rengti gyvų pasirodymų? Dar ne, tikrai, dar kol kas gyvų pasirodymų. Va nebent į miestą, kai išeina, galite pamatyti gyvą pasirodymą po vieno kito gaiviojo gėrimo. Bet šiaip nėra tokių planų. Vievio tėvų klubas. Kodėl neparodijuoji tėčių? Nu, man vis tiek tėtas vaizdinys kažkoks yra mano tėtė ir mano tėtė turi tokį, nežinau, aš pasakyčiau, jį nesunku gal pamėgdžiot būtų, o mamos personažas jis yra ne visai mano mama, ten jau tokia stereotipinė, tai aš galvoju, tėtės daryčiau personažą, gal tėtė piktų, kad aš jį taip jau kažkaip iš jo biškai juokiuos. Mes tau neįdomus, gal nori į garažiuką pakalbėti? Nenoriu. Kada nors gal padarysiu, šiaip bus matyti, bet dar neatradęs formos tėtai. Tai va, pakalbam. Super mamytės.
Mums labai patinka mamos ABC video. Padaryk pirmas 3 raidės mamos ABC pas mašinų meistrą. Tuoj. Gerai. Aš nesuprantu, man valytuvai neveikia. Taip. B. Galima keiktis. Nesikūrė, į vakar bandžiau ir už vakarį, nesikūrė. Vyras nieko nesupranta, pas jūs atvežiau. C. C. Cigaretėm pas jūs tam visam jūsų servise smirda ir rūkykit kiemė, jeigu jau tokie prisistatat meistrais. Rašytojų sąjunga. Viename video užmatėm, kad dėvi marškinėlius su škėma. Pasakyk bent 3 jo kūrinius. Gerai. Aha. Čia nepatogus klausimai. Škėmas yra balta drobulė ar altorių šešėlė, aš dabar maišaus. Mano draugė gamino tos marškinėlius, jūs neprisiskabinkit. Gal ne šitą nedėkim, kaip dardis atrodysi. Taip, Google Reviews klausia, kas smagiau važiuoti į Švediją stebėti Eurovizijos ar važinėti po Lietuvą ir vertinti kalėdų eglutes? Gal man eglės smagiau. Eglutės smagiau. Švedijai nesaugu tenai buvo, ten Jėzau, policijos labai daug ir visą kito, kai ką. Aš kaip eglės važinėjau, ten nebuvo nei nieko. Buvo saugiau. Tai va, saugumas pirmoj vietoj. Bajerių policija. Ar esi girdėjęs gerų bajerių apie žvairius? Esu. O ką? Galbūt. Kodėl klausia? Kuris bajeris apie žvairius labiausiai užknysdavo? Kad matau daugiau nei mato kiti. Nors čia aš ir pats juokavau gal apie šitą. Bet jo. Ne, šiaip nieks ten iš manęs nesijuokdavo. Per daug. Instagram tikra anketa klausia. Sakei, kad ilgai nieko nekėlė į Instagram, nes bijojai aplinkinių reakcijų. Kieno tiksliai reakcijų bijojai? Tetų, dėdžių ir dėdienių. Giminių reakcijų labiausiai bijojau. Nežinau. Man atrodo, kad tik tokia nieks nemato, ką aš keliu. Šiaip matydavo. Kieno bijojai labiausiai, pasakyk vieną žmogų. Uždėkim bip ant šito, gerai? Gerai? Bet rimtai uždėkit bip. Parodijų teatras Veidrodis klausia. Vertindamas prezidentūros eglę parodai dar vieną talentą – gebėjimą tikroviškai imituoti prezidento balsą. Ar artimiausiu metu bus daugiau tokio turinio? Gal? Manau, kad taip. Bet priklauso, ar pavyks, ne visada išeina. Ar gali padaryti atsisveikinimą prezidento balsu? Reikia pagalvoti pradžioj, ką jis pasakytų. Na, žinote, laikas visada toks neišsemiamas dalykas. Kartais jo yra, o kartais ne. Nebijokime. Pasakykime laikui stop. Viso gero.